Labą dieną, esu Giedrė Barkauskaitė, dirbu Vytauto Didžiojo universitete kultūros studijų katedroje. Jau prieš 20 metų esu apgynusi daktaro disertaciją, kurios tema siejasi su dainų švente. Pagrindinis dėmesys buvo sutelktas į šokių dieną, bet reiškinys iš tikrųjų to intereso niekur nepametė. Ir per tą 20 metų tikrai galiu matyti labai aiškiai, kaip palaipsniui keičiasi požiūris, keičiasi vertinimas šio renginio kultūrinis svoris, kiek dėmesio, laidų, informacijos įvairiais kanalais yra dalinamasi paskutiniu metu. Tai iš tiesų yra labai didžiulis lūžis, nes per daugelį metų jausdavau tikrai tokį nevienareikšmišką vertinimą, požiūrį į šį reiškinį. Dabar atsiranda vis daugiau mokslinių tyrimų, straipsnių, studentų baigiamųjų darbų temos siejasi su dainų šventėmis, atrandama naujų pastebėjimų, vertinimų, analizavimo. Ir šiandien susitikdama su auditorija taip pat, smagu galėdama, džiaugiuosi, kad galiu kalbėti apie dainų šventę, bet iš kitos pusės yra ir kiek nedrąsu, nes kiekvienas mes turime žinių, galime apie šį reiškinį pasakyti, pasidalinti savo prisiminimais, nes tikrai daugeliui turbūt šis reiškinys pažįstamas, įdomus, bent kiekvienas tikrai yra girdėjęs. Kiekvienas turi savų istorijų, kurios galėtų pailiustruoti tą dainų švenčių reiškinį. Taigi šiandien esame tikrai gražaus istorinio jubiliejaus, istorinio įvykio liudininkai. Tai visus galime ir sveikinti su artėjančia šimtmečio proga, tokia neeilinė proga, nes jau rytoj prasideda iš tikrųjų dainų švenčių maratonas, būtent Kaune. Bus atidarymas nuo birželio 29, jau dainų šventė, ta šimtmečio dainų šventė ir startuoja. O kalbant apie dainų šventę, norėtųsi dar aiškiau susikoncentruoti ties pačiu apibūdinimu. Girdime, matome aiškus apibūdinimas, tačiau norėčiau kiek detalizuoti, atkreipti dėmesį į šį savaime suprantamą žodžių skambesį, bet kiek jis daug sutalpina. Pirmas žodis jau čia išdidinta skaidrėje Lietuvos dainų šventės simbolika ir šis simbolis, kuriuo skolinausi iš dainų šventės veidaknygės puslapio, Facebooko puslapio. Tai būtent tos iliustracijos didžiąja dalimi ir buvo būtent šiame puslapyje, taip pat LNKC puslapyje esanti informacija, šiek tiek paskutinių švenčių vaizdai buvo ir mano pačios užfiksuoti. Taigi, Lietuvos dainų šventė, pirmasis žodis Lietuvos, tikrai reiškinys apjungia visą Lietuvą. Vieni mes patys esam dalyvavę šventėje kaip dalyviai, vadovai, kiti stebėjome, žiūrėjome renginį, bet greičiausiai kiekvienas dar tikrai turim kokį pažįstamą ar kelis, kurie dalyvavo, ar šiais metais dalyvaus, dainavo, ar dainuos, šoko, muzikavo, vaidino, organizavo pačią šventę ir panašiai. Tai tikrai didžioji dalis Lietuvos tikrai turi vienokio ir kitokio sąsajų su šiuo renginiu. Bet taip pat į Lietuvą sukviečiami ir užsienyje gyvenantis lietuviai ir ne tik lietuviai. Šventė vėlgi dalyvauja ne tik Lietuvoje gyvenantis dalyviai. Remiantis organizatorių spaudos konferencijoje išsakytais duomenimis, į Lietuvą atvyksta per 2000 pasaulio lietuvių iš 21 užsienio šalies. Dalis jų čia lankysis pirmą kartą. Čia cituojame lietuvių bendruomenės pirmininkės Dalios Henke pasisakymą ir jos suskaičiavimus, kiek į Lietuvos dainų šventę atvyksta svečių iš Lietuvos. Taip pat kalbėdami apie dainų šventę, Lietuvos dainų šventę, žodis dainų. Tai argi tik dainų šventė? Šventėje skamba tikrai ne tik dainos.
Tarpukariu vyko dainų dienos, sovietmečiu organizuojamos respublikinės dainų ir šokių šventės, atkūrus nepriklausomybę ieškota vėl tikslesnio apibūdinimo, Lietuvos tautinė dainų šventė, ji įvyksta 1990-aisiais ir taip kita po 4 metų organizuota vyksta pirmoji pasaulio lietuvių dainų šventė, 98-ais jau nebe pirmoji, bet pasaulio lietuvių dainų šventė. Ir tik nuo 2007-ųjų jau šis apibūdinimas trumpėja. Ir būtent jau 2007 metais net yra priimamas Lietuvos Respublikos dainų švenčių tradicijos įstatymas. Ir būtent šio įstatymo bendrosios nuostatos leidžia susidėlioti, turbūt aiškiau susistruktūruoti, ką apima pati ta dainų šventė. Tai būtent 2 straipsnio 4 punktas ir apibūdina, kas yra dainų šventė. Dainų švenčių tradicija, puoselėjantis stambaus masto tradicinio mėgėjų ir profesionalio meno renginys arba jų ciklas, kurį sudaro jungtinės dainų, šokių, instrumentinių kolektyvų, folkloro ansamblių ir kitų meno kolektyvų, atlikėjų, kūrėjų, meninės programos. Apibūdinant sandarą, remiantis tuo pačiu dokumentu, remiantis savomis patirtimis, matome, kokia plati yra pačių šių švenčių įvairovė. Vėlgi, tas pats dokumentas įvardina, kas yra ne tik kas yra ta dainų šventė, bet kokia jų sandara. Taigi dainų šventės išskiriamos į 4 segmentus. Tai pabrauktas pirmasis Lietuvos dainų šventė, tai būtent šiai yra skiriamas didžiausias dėmesys. Taip pat telpa ir Lietuvos moksleivių dainų šventė, Gaudeamus studentų šventė, regioninės dainų šventės, kurios vyksta įvairiuose miestuose. O Lietuvos dainų šventę sudaro taip pat įvairūs renginiai, kurių pagrindiniai surašyti taip pat šioje skaidrėje. Dainų diena, šokių diena, ansamblių vakaras. Ir šiais metais startuosianti dainų šventė, jinai apjungs 14 tokių stambesnių renginių, o mažesnių vyksta, kad ir šiandien turime taip pat apie dainų šventę renginį ir manau, tų renginių tikrai visi net nesutilptų surašyti, tikrai jie čia apima tik nedidelę dalį viso to darbo. Ir matom tų renginių tikrai pakankamai nemažai jau tų pagrindinių išrašytų, bet kiekvienas iš jų, jeigu pagal abėcėlę ansamblių vakaras, kuris jau tampa tikrai tradiciniu renginiu, ką jisai simbolizuoja, apibūdinant vėlgi įstatymo dokumentu. Ansamblių vakaras, kurio meninę programą sudaro įvairių amžiaus grupių dainų ir šokių ansamblių, liaudies instrumentų orkestrų, liaudiškų kapelų jungtiniai pasirodymai, atliekami autorių sukurti vokaliniai, instrumentiniai, choreografiniai kūriniai, harmonizuotos, aranžuotos liaudies dainos, instrumentiniai kūriniai, stilizuoti liaudies šokiai, rateliai, žaidimai. Vėlgi ir detalizuojant daugelį šių renginių, ką galime bendro pamatyti, kad visi, bet kurį tą renginį apibūdinant, labai dažnai kartojasi, kad kažkuriame renginyje dalyvauja įvairaus amžiaus žmonių grupės iš įvairių Lietuvos vietovių. Ir ta įvairovė tiek žanrinė, tiek amžių grupėmis varijuojanti, tai vienas iš tų tokių stiprių šventės akcentų, ji tampa aktuali daugeliu, ji tampa įdomi daugeliu žmonių, apjungianti, vienijanti tikrai didelės mases. Taigi, nekartą teko girdėti klausimą, kodėl dainų šventė, bet aš einu į kanklių koncertą ar pučiamųjų orkestrų pasirodymą. Tad vėlgi akcentas būtų ir tas, kad Lietuvos dainų šventė apima iš tiesų labai plačiai, gerokai daugiau, nei pačios tos žodžių reikšmės leidžia sutalpinti. O detalizuojant
taip pat ir chronologiškai keliaujant dainų šventės istorijos keliu, norėtųsi galbūt irgi koncentruoti dėmesį į tuos faktus, kurių mes jau nebeatsimenam, nes dainų šventės tęsiasi pakankamai dažnai ir jeigu jos organizuojamos kas 4 metus, į tuos tarpus dar vyksta ir moksleivių dainų šventės, gaudemų šventės, tai tų renginių turim tikrai nemažai, bet žinom, kad jau daugiau nei prieš 20 metų, 2003 metais UNESCO pripažino Estijos, Latvijos, Lietuvos dainų ir šokių švenčių tradiciją ir simboliką žmonijos žodinio ir nematerialaus kultūros paveldo šedevru. Taigi šią tradiciją yra išsaugojusios visos 3 Baltijos šalis, nors istoriniai faktai byloja, kad pirmoji visuotinė dainų šventė įvyksta 1843 metais Šveicarijoje. Jeigu keliaujam į Baltijos šalis, tai pirmoji sumanytoja yra Estija 1869 metais. Po kelerių metų netrukus Latviai taip pat suorganizuoja savo dainų šventę. Na, o Lietuva. Renginys taip pat buvo planuojamas, ieškoma būdų jį sukurti, suorganizuoti, bet tas kelias buvo kiek ilgesnis. Aišku, renginys neatsirado staiga iš tuščios vietos, bandymų, ieškojimų, sprendimų būta ir anksčiau, bet ir kaip žinome, kadangi minime 100-metį, vyksta tik tai 1924 metais, bet bandymų buvo ir daugiau, kelias nebuvo itin sklandus organizuojant, nes, lyginant su Baltijos kitomis kaiminėmis, priespauda estams, latviams caro metu nebuvo tokia šiurpi kaip lietuviams, nes caro valdžia dabartinėje Latvijos, Estijos teritorijoje palaikė liberalesnius santykius su čia jau įsitvirtinusią vokiečių bendruomenę, jų bajorija. Pirmoji nacionalinio masto dainų šventė Lietuvoje, kaip žinia, 24 metais datuojama, bet mažesnio masto dainų šventės mūsų krašte vyko ir anksčiau, ir seniau. Jas galime rašytiniuose šaltiniuose fiksuojama data 1895 metai. Čia jau ant Rampino kalno pirmą kartą lietuviškas choras viešai uždainuoja, ta vieta tampa populiari, dažnai tų renginių daugėdavo, atsirasdavo giedotojų draugijos, atsiranda Tilžės lietuvių giedotojų draugija, kur Vidūnas vadovauja, organizuojami įvairūs koncertai, vaidinimai, šventės mažojoje Lietuvoje. Ir kas kartą tuos renginius rinkdavosi vis didesnis skaičius žmonių. Dar 1902 metais būtent mažoje Lietuvoje organizuota šventė, ji jau įgauna dainų šventės pavadinimą, nes anksčiau dar vadinamos jos kaip žieminėmis, vasarinėmis priklausomai, kokiu metų laiku organizuojama. O kalbant apie Didžiosios Lietuvos visuotinę dainų šventę, būtent dar caro priespaudos laikais, 1906 metais Vilniuje buvo numatyta surengti visos Lietuvos dainų šventę, bet tas sumanymas neįsigyvendino, dvasininkijos protestai, organizuotumas tokia, tarpusavio nesutarimai, pirmosios dainų šventės sumanymą vis tik sužlugdė, bet idėja išliko, ji buvo puoselėjama ir toliau. Dar esu pasižymėjus ir tuometinio Vilniaus žinių redaktoriaus Antano Smetonos, mums geriau pažįstamo ir vėliau tapusiu Lietuvos Respublikos prezidentu, kuris išdėstė tuomet tokias mintis apie dainų šventę. Svarbiausias tokios šventės tikslas būtų viešas įrodymas, jog prisikėlusi tauta pribrendo ir pasiryžo žengti civilizacijos keliu. Visi kiti tikslai, tokie kaip liaudies dainos atgaivinimas, žmonių bendravimas, būtų svarbus, bet kaip antriniai šventės tikslai. Tad jau išsakoma idėja, kad tai ne tik meninis, pramoginis renginys, kuris turėjo
ir galėjo įvykti, bet ir toks renginys, kuris turėjo didžiulį svorį šalies istorijoje, jos formavime, tikrai galėjo suvaidinti. Jau būtent tam dainų šventėje toks priskiriamas šalies pilietiškumo ir tapatumo formavimo dėmuo. Dar vienas fiksuotas momentas po kelių metų publikuota žinutė 1912 metais Vilties laikraštis rašo, girdint apie įgaunių dainų šventę, kilsta klausimas, kadagi mes lietuviai sulauksim dainų šventės, kadagi visa Lietuva džiaugsis tuo nepaprastu renginiu. Taigi laukti teko, lyginant ir matant datas su kitomis Baltijos šalių kaiminėmis, bet tik tai 1924 metais jau šis renginys startuoja. Iki to laiko, paskelbus nepriklausomybę, idėjos organizuoti šventę, iš tikrųjų atgimsta. Ir vienas iš iniciatorių, muzikas Juozas Žilevičius, semėsi patirties idėjų, stebėdamas, žiūrėdamas kaiminėse šalyse, kaip organizuojama šventės, ištyręs, aprašinėjęs estų, latvių dainų, šokių šventimo tradiciją, ima organizuoti specialius kursus Lietuvos muzikos mokytojams, rengia tam tikrus chorus, jų atliekamą repertuarą, registruoja tos chorus ir pradedama stebėti, kiek tų chorų Lietuvoje yra, kokį jie repertuarą moko, fiksuoja pačias dainas, kurios leidžia pradėti kurti būsimą dainų šventės repertuarą. Įvairūs šaltiniai rodo įvairius duomenis. Vienur teko rasti, kad pirmai dainų šventei registruotis bandė daugiau nei 100 chorų, 109 chorai iš visos Lietuvos. Ne visi jie pateko į šventę, buvo sudaryta komisija, kurios uždavinys būtent, kad chorai tinkamai būtų pasiruošę, kad susiderintų repertuarą. Ir numačius, kad 24 metais rugpjūtį vyks renginys Dainų diena, būtent tokiu pavadinimu buvo nuspręsta šį renginį įvardinti, komisijos nariai vyksta tikrinti, apsilanko 31 vietovėje, žiūrima, ar chorai tinkamai pasirengę, ar moka, reikalauta, kad į chorus būtų priimami tik gerus balsus turintys žmonės, kad griežtai paklustų jie dirigento nurodymams. Taigi rugpjūčio pabaigoje Kaune įvyksta pirmoji Dainų diena. Ir vėlgi skirtingi šaltiniai jau parodo, kad skaičius sumažėja negu registracijoje, atvyksta 86 chorai, kitur teko matyti ir kiek kitokį, apie 3000 dainininkų. Ruoštis tenka ir pačiam Kaunui. Tai vėlgi citata išrašyta Kauno miesto burmistro Jono Vileišio, kuris kreipėsi į miestelėnus, kad šie irgi atkreiptų dėmesį, kad neeilinė diena, neeilinis reiškinys Kaune organizuojamas. Taigi, fiksuojant jo pasisakymą, jis akcentuoja: Kauno miesto gyventojai, privalome šventadieniškai pasipuošti ir kiek galime vaišingiau ir maloniau visus svečius ir lankytojus priimti. Todėl miesto valdyba kviečia gyventojus mūsų laikinąją sostinę papuošti vėliavomis, kas kur gali vainikai, žalumynais išvalyti ir reikalui esant palieti vandeniu mūsų, kad ir netaip dailų gatvių ir aikščių grindimą ir aprūpinti vykstančius svečius butais ar nors nakvynę. Taigi valdžios nurodymai skelbia, kad tikrai neeilinė diena, šventinė diena, jai reikia ruoštis, reikia puoštis kiekvienam miestelėnui. Ir iš visos Lietuvos susirinkę choristai buvo apgyvendinami gimnazijoje, mokykloje, kaip ir dabar vyksta tas pats procesas. Tiesa, miegojo jie ant šieno, choristai dar ir vaišinami buvo arbata, bet puodelius reikėjo patiems atsivežti ir prie arbatos, ką užkrimsti, turėjo patys taip pat turėti. Šaltiniai nurodo, kad pardavimas bilietų vyko labai sklandžiai, stovimas bilietas kainavo litą, o sėdimas nuo 2 iki 8 litų.
kadangi šventė vyko 2 dienas, rugpjūčio 23-4, tai į pirmąją dieną beveik 12 000 bilietų parduota, į kitą beveik 8 000, na, o laikraščiuose dar ir parašyta, kad šventė sukvietė apie 60 000 žmonių. Tai, žodžiu, tie skaičiai įdomus, bet matome, kad renginys sudomino tikrai didelę dalį žmonių. Choristai dainavo, buvo paruošę 36 dainas, didžioji dalis liaudies dainos, kai kurios mums ir dabar pažįstamos, dabar dainų dienose girdimos, Lietuva brangi, lietuviais esame mes gimę, Kudirkos tautiška giesmė skambėjo. Ne tik didžiųjų miestų choristai, bet ir iš mažesnių bažnytiniai chorai atvažiavo. Taigi pirmoji šventė įvyko sklandžiai, renginys pasiteisino, tad jau po 4 metų vyksta antroji dainų diena, Liepos 1. Čia joje dalyvauja daugiau dalyvių. Repertuaras programoje skamba mažiau kūrinių. Dar šventėje buvo ir kviestinių svečių, užsienio lietuviai, Rygos lietuvių šviesos choras, tad vėlgi tos tradicijos kaip ir dabar, kad lietuviai iš kitų kraštų atvažiuoja. Įdomesnis momentas, kaip naujai paįvairinti šventę, kaip teigiama užrašuose, kad dainuojant kažkurią tai liaudies dainą, 250 moksleivių atliko gimnastikos pratimus, o jiems akompanuoja choras, dainuodamas populiarias liaudies dainas. Dar prisimenant studijų laikais savo profesoriaus Juozo Gudavičiaus pasakojimus, kuris vykdavo į ekspedicijas rinkti, klausti žmonių, kaip senovėje šoko, tai jisai pasakoja, kad teko susidurti su žmogumi, kuris būtent tos gimnastikos pratimus visus išdemonstravo, kaip ten kokias rankytės kilnojo, kaip ten ką darė, tai žodžiu, tokį jau pamokytą šokį jam buvo pavykę ekspedicijų metu užfiksuoti. Taigi, kaip ir minėjau, kad jau dalyvių atvažiuoja daugiau, bet repertuaras mažesnis, nes atsiranda dar ir taip pat griežtesnė komisija, reikalavimai auga ir tą mes galime pamatyti iš lietuviškos spaudos, iš kitų rašytinių dokumentų, kur tos kritikos buvo paliekama. Kaip vėlgi cituojant Lietuvos žinių laikraštį, choras susirinko milžiniškas, bet jo pasiruošimas vargu ar parodė, kad mūsų dainininkai mėgėjai dainos meno srity būtų regimai pažengę pirmyn. Tas pat nelankstumas, negreitas ar ir visiškas nereagavimas į dirigento sumanymus, stoka klausinio aštrumo, stoka atidumo, tad žodžiu, choristai jau Lietuvos žinių laikraštyje buvo ir papeikiami. Tos žinutės parodo, su kokiamis problemomis susiduria renginio organizatoriai. Na, ne tik, kad reikia chorus sukviesti, bet kad ir tų specialistų trūksta. Vėlgi cituojant leidinį, laikraštį, bet taip yra ne vien iš dainininkų priežasties. Mūsų provincijos choristai daugumoje neturi rimtų ar bent kiek įmanomų dirigentų, chorų vedėjų. Didelis choristų pasiryžimas ir pasiaukojimas jau parodo jų dainų meilę. Momentais, kada dirigentai sugebėdavo uždegti dainininkus dainos meno ugnimi, milžiniškas choras skambėjo galingai ir darė nepaprastą įspūdį. Taigi pirmasis Lietuvos Respublikos laikotarpiu vyksta ir būtent šios rengiamos nacionalinės dainų šventės, bet taip pat plačiau atsiranda daugiau renginių ir regioninių miesto dainų švenčių tradicija taip pat įsibėgėja. Rengia visuomeninės organizacijos šauliai, ateitininkai, vyksta ir moksleivių dainų ir sporto šventės įvairiuose miestuose. O trečioji dainų šventė Kaune surengta 1930 metais, būtent tokiu metu, kadangi ji dedikuojama Vytauto didžiojo 500-osioms mirties metinėms paminėti.
kuris sutapo su 500-osios kunigaikščio Vytauto neįvykusio karūnavimo ir mirties metinėmis. Apskritai šie metai buvo visapusiškai įvairiais kultūriniais renginiais iliustruojami, kur būtent dėmesys buvo sutelktas kunigaikščiui Vytautui. Tame tarpe ir dainų diena taip pat dedikuojama būtent šiam reiškiniui. Dar tarpukariu yra išskirtinesnė data, būtent 1937 metai, kai taip pat Kaune buvo surengta pirmoji šokių šventė, kuri ir dabar traktuojama kaip pirmoji nacionalinė šokių šventės data. Joje būtent 28 kolektyvai, tai beveik 450 šokėjų, taip pat atrinkti iš įvairių Lietuvos vietovių pagal bendrą aikštės brėžinį, pašoko keletą šokių. Ir ši šventė leidžia atsirasti ir lietuviškam ne tik šokiui aikštėje, bet dar dėmesys sutelkiamas ir į lietuvišką kostiumą. Jeigu moters tautinis kostiumas jau buvo nusistovėję, jau buvo ieškojimų, jau buvo galvojimų, kaip lietuviškai pasipuošti tautiniu kostiumu, tai vyrų tautinis kostiumas jis buvo nuošalėje. Tai būtent šio švenčių metu šis dėmesys tikrai buvo padidėjęs ir buvo ieškoma sprendimų, kaip aprengti dalyvius. Taigi 20 amžiaus pradžioje prasideda aktyvus tautinio kostiumo kūrimo laikotarpis, o kompozitoriai, chorvedžiai imasi liaudies dainų harmonizavimo, pirmosius žingsnius žengia liaudies šokių stilizacija, choreografija. Augantis troškimas populiarinti lietuvybę reikalavo miestuose visuomenę šviesti, ją ugdyti ir ieškoti tų tradicinių vertybių, tradicinių kultūros vertybių, kurios išryškintų tą lietuviškumą, tą tautiškumą. Taigi tarpukario Lietuvoje liaudies kultūra tampa svarbia kultūros politikos dalimi, o tą stiprino būtent ir dainų švenčių renginiai. Iki karo, dar 20 amžiaus 40-mečio pabaigoje, jau taip pat, jeigu mes pradžioje akcentavome dainų šventės tradicijos įstatymą, jau ir tuomet buvo surengtos gairės, paruoštas įstatymo projektas, kuris numatė ir švenčių periodiškumą, ir apimtis, ir kada kas kiek metų turėtų šie renginiai vykti. Aišku, prasidėjęs karas, o po to sekė kiti tragiški Lietuvos istorijos įvykiai, tuos planus keičia, koreguoja. Sovietinės okupacijos metu tradicija nebuvo nutraukta, bet sąmoningai jinai vykdyta, kaip teigiama tyrinėjimuose, kad šios tradicijos perversija. Ir pirmoji po karo respublikinė dainų šventė suorganizuota 46-ais apsėjo tik dainų, choristų pasirodymais. O toliau nuo 50-ų kas 5 metus vykdavo respublikinė dainų ir šokių šventės. Jos būdavo ir labai patogiai dedikuojamos ne tik tiem 5-mečio planams, bet ir visiems okupaciniams datos paminėjimams, kažkuriam LTSRS 10-mečiui, 15-mečiui ir panašiai. Tai sovietmečio dainų švenčių renginiai, jų skaičius augo, žanrinė įvairovė taip pat po truputį plėtėsi. Respublikinės dainų ir šokių šventės organizuotos kas 5 metus, regioninės įsiterpdavo į tarpus, moksleivių dainų šventę pradedama organizuoti, Baltijos šalių gaudemus šventės, taip pat jos atsiranda, pirmiausia organizuojama Estijoje 56, Latvijoje ir paskui tik tai Lietuvoje. Kasmet tų renginių ir kaskart, kas 5 metus organizuotos dainų šventės sukviesdavo dalyvius iš įvairių Lietuvos vietų. Atsirasdavo vis skirtingesnių žanrų, atsirasdavo ir erdvės, kur tiems koncertams pasirodyti. Jau nuo 60-ų atsiranda Vingio parko estrada, tokia pat kaip ir Estijoje, būtent skirta šiam renginiui. 70-ieji metai
įveda dar naujas tradicijas, ansamblių vakaras atsiranda, eitynės, kurios apjungia visus dalyvius nuo Rotušės iki Vingio parko. Ir būtent šie reiškiniai po truputį tampa tradiciniais. Vykstant renginiams lauke tikrai nebūtinai galėdavai suplanuoti viską. Tam tikri švenčių momentai, jų repertuarą tekdavo paredaguoti, patrumpinti dėl nepalankių oro sąlygų, bet kaip užfiksuotose nuotraukose matom, kad vis tik tiek dalyvių, tiek ir žiūrovų skaičius gausaus lietaus nebūdavo išgąsdinamas. Aišku, sovietmečiu tikrai neapsieita be raudoną ideologiją šlovinančių kūrinių, sovietiškumą demonstruojančių. Ir būtent nuo 90 metų atsiranda tokia net ir dvejonė, ar apskritai reikia tęsti tą tradiciją. Būti ar nebūti klausimas būtent 90 metais nuskamba, nes būtent tos raudonos ideologijos kūrinių tikrai būdavo tikrai nemažai. Atkūrus nepriklausomybę, nebe pagrindo iškilo tas klausimas, ar verta organizuoti tokio pobūdžio renginius, bet suvokiam, kad kitokiu būdu šių dainų švenčių organizavimas nebūtų galėjęs vykti. Žmonės neturėjo teisės teigti tikrai, kad jie savo lietuvišką tapatybę didžiuojasi, bet tame tarpe dalyviai turėjo galimybę rengtis, puoštis lietuviškais tautiniais kostiumais. Aišku, jie būdavo stilizuoti, nekokybiški, bet buvo galimybė parodyti, kad yra lietuviškas kostiumas. Dalyviai galėjo dainuoti ir lietuviškas dainas, taip, skambėdavo ir sovietiniai himnai, dainos duoklės okupaciniai valdžiai, bet chorai užtraukdavo ir lietuviškas dainas. Aišku, sovietų valdžia siekia kreipti visuomenę į vienus vartus. Tas sovietinimo erdvės buvo plačios, bet švenčių metu buvo plyšiai, kur galima oficialiai lietuviškas dainas, lietuviškų šokių šokti, atlikti ir tai daryti ne po vieno, o dideliame būryje. Aišku, negalim pajusti, ką jautė to meto dalyvis, bet noriu tikėti ir manau, kad įsivaizduoju, kad tam tikri švenčių momentai turėjo sužadinti pasididžiavimą lietuvišką tapatybę. Grįžtant į 90-uosius metus, kur pradėtas svarstyti, abejoti, ar ta švenčių tradicija turi būti tęsiama, aišku, dar reikėtų prisiminti ir kitas problemas, ekonominę blokadą, kuri suvaržė visokias galimybės, tad buvo siūlymas gal apsiriboti apskritai tik dainų diena ir visų kitų renginių neorganizuoti, bet išlikusios juodai baltos, matyti irgi blokados įtakoje, ekonominės blokados įtakoje išlikusios nuotraukos iliustruoja, kad renginių būta įvairių ir jau būtent nuo tų metų pradedama tradicija ir nusprendžiama, kad kas 4 metus dainų šventės jos turi būti organizuojamos ir tęsiamos. To tęstinumą išlaikyti, kaip matysime, ne visuomet pavyksta. Pavyzdžiui, jeigu dėliojant kas 4 metus, 2002 metais šventė neįvyksta, jinai nukeliama į 2003. Pavyzdžiui, vėlgi pažymėta iš tuometinių spaudos tarnybos pranešimo, kad vėlgi tarsi yra atsiprašoma dalyvių, žiūrovų, nes dalyviai tikrai ruošėsi tai šventei, bet būtent visus metus buvo nukeliama į kitus metus, kad dedikuojant juos karaliaus Mindaugo karūnavimo 750-osiams metinėms. Ne kasmet ta šventė vyksta ir Vilniuje. 2007 jau nebebuvo galimybė šokių dienos organizuoti Vilniuje, nes Žalgirio stadionas jau nebebuvo tinkamas organizavimui. Tuo metu jis buvo remontuojamas, tai šokių diena vyksta Kaune.
šventės visuomet įgauna svorio pažymint neeilinės datas, ne kartą dainų šventės buvo ir yra dedikuojamos tam tikrai progai. Antroji diena, dainų diena tarpukariu organizuota 28-ais, ji buvo Lietuvos nepriklausomybės 10-mečiui organizuota, o trečioji, kaip jau minėta, Vytauto didžiojo garbei. TSRS okupacijai taip pat kas 5 mečius buvo organizuojamos šventės, bet taip pat ir atkūrus nepriklausomoje Lietuvoje šventės taip pat prisirišdavo prie tam tikrų datų. Tad vėlgi klausimas, kokiai progai buvo dedikuota paskutinė vykusi Lietuvos dainų šventė, ar 1000-mečiui ar 100-mečiui, bet žodžiu, tų jubiliejų mes tikrai švęsdavom. Tai 1000-mečio dainų šventė vyko 2009-aisiais, o paskutinioji, tai jinai būtent 100-mečiui dedikuota Lietuvai, na, o šiais metais 100-metį švenčia ir pati dainų šventė. Grįžtant dar ir prie vieno reiškinio, kurį detaliau studijuoti pačiai pavyko, tai norėčiau sugrįžti ir prie šokių dienos. Kadangi dalyviai atvažiuoja iš anksto, ruošiasi šiam renginiui tikrai ne vieną dieną, repeticijos, aišku, trunka metus ir daugiau, bet jau Vilniuje užtrunka gerą savaitę. Ilgiausiai repetuoja šokėjai. Bet tikrai ne dėl to, kad jie šokių nemoka, o atrankos jau būna praėjusios, pasibaigusios, kolektyvai atvyksta tik patys geriausiai, atrinkti, geriausiai pasiruošę, bet pats sudėtingumas yra būtent tie aikštės brėžiniai, kurie daro didžiulį įspūdį žiūrovams. Tai čia būtent irgi paskutinės šventės fragmentas, stop kadras užfiksuotas. Repeticijos šokėjams iš tiesų trunka po kelias valandas kasdien visą savaitę, nes būtent suvaldyti masę žmonių nėra taip paprasta. Kiekvienas kolektyvas aikštėje turi turėti tam tikrą savo numerį, dar prašoma ir kolektyvų repeticijų metu būti išskirtinai vienodais, kad juos galima būtų matyti, kad tikrai jie savo vietoje stovi. Aišku, vienas iš didesnio trūkumo yra tai, čia vėlgi šokėjų mintis fiksuoju, didžiulis trūkumas šokių dieną rodyti mažame stadione, kur neįmanoma matyti vaizdo iš aukštai. Tai didžiausia klaida. Na, kaip žinia, kad neturime mes, nei futbolistai neturi stadiono, tuo pačiu ir šokėjai taip pat jie tenkinasi tuo, ką turi. Tai jau būtent ir skaidrėje parodyti aikštės brėžiniai galbūt idėjiškai turi vienokį ar kitokį įvaizdį, bet sėdint ypač pirmose eilėse mes ne visuomet galime nuspėti choreografų idėją ir matyti tą aikštės brėžinį, kuris iš paukščio skrydžio galbūt leidžia suvokti, kokią situaciją, kokią viziją yra užplanavę choreografai. Na, o sėdint ir žiūrint žiūrovo pozicijoje, mes galime matyti gražų būrį žmonių, kurie nebūtinai mums aiškiai paaiškins, ką jie norėjo pasakyti. Ne visuomet, kai kurie brėžiniai aiškiai išryškėja ir pasako idėjas, bet kitas konkretus klausimas, vėlgi, toks užklausimas, kiek į aikštę išeina tų šokėjų. Taigi kiekvienam šokiui maždaug 1500 šokėjų, priklausomai aišku nuo amžiaus grupės, jų gali būti daugiau, mažiau, atlieka kūrinius. Tad vėlgi juos suvaldyti, sustatyti į tam tikrus brėžinius, yra tikrai nemenkas iššūkis, dėl to tos repeticijos užtrunka ilgiausiai. Tad vėlgi čia matematinis uždavinys, kiek stadione šokėjų, tai šis pavyzdys iliustruoja, kad 90 ratukų, vienas kolektyvas 16 šokėjėlių, ir suskaičiavus mes turim 1440 dalyvių stadione. Iš viso būna apie 8000 įvairaus amžiaus šokėjų, o Lietuvos futbolo federacijos stadionas žiūrovų talpina mažiau, 5000. Tai žodžiu dalyvių būna
gerokai daugiau negu pačių žiūrovų. Na, bet dar vienas momentas, kurį pabaigai norėčiau akcentuoti, tai būtent tos dainų šventės tikrai apjungia ne tik visą Lietuvą, bet lietuvių bendruomenės užsienyje. Čia skaidrė daryta kaip ta pasaulio lietuvių dainų šventė organizuota ir čia svečiai iš Amerikos su savo džiaugsmingom šypsenom Lietuvoje koncertuoja. Teko pažinti ir pačiai dipukų anūkę, kuri jau lietuvių kalbos nebemoka, susitikus Vasario 16 gimnazijoje Vokietijoje bendraujant. Atvažiavo į gimnaziją būtent studijuoti lietuvių kalbą, mokytis lietuvių kalbos, nes tos lietuvybės tik viena dalelytė, tik viena močiutė lietuvė. O būtent atvažiuoja tam, kad lietuvių kalbą išmokti. Bet su kokiu pasididžiavimu jinai demonstruoja tos lietuviškus tautinius kostiumus ir šokius ir su kokiu džiaugsmu pasakoja, kad ruošiasi dainų šventę važiuoti į Vilnių. Taigi jau net nebe kalba, nebe gyvenamoji vieta, o dainų šventė tampa lietuviškumo simboliu. Dalyvaudamas bet kokią formą šventėje, kiekvienas tampa Lietuvos sudedamąją dalimi. Tad kiekvienam linkiu švęsti tą šventę, nes šis reiškinys vienyje ir mažus, ir didelius, ir jaunus, ir senus, ir vietinius, ir atvykusius dalyvius, ir žiūrovus. Tad iš tiesų tas renginys apjungia mus visus, tad turim galimybę sudalyvauti jubiliejinėje šventėje. To ir palinkėsiu, mes dar suspėsime.